Vienas iš didžiausių skirtumų tarp religijos ir tikrojo tikėjimo Jėzumi yra šis. Religija visada reikalauja: padaryk daugiau, užsidirbk, įrodyk. Bet Jėzus sako: atlikta. Jono Evangelijos 19:30. Visa, kas reikalinga tavo išgelbėjimui, jau yra sumokėta ant kryžiaus. Religija sako: jei būsi pakankamai geras, galbūt Dievas tave priims. Evangelija sako: Dievas priėmė tave dėl to, ką Jėzus jau padarė ant kryžiaus. Paulius rašė: jūs esate išgelbėti malonę per tikėjimą ir tai ne iš jūsų. Tai Dievo dovana ir ne dėl darbų, kad kas nors nesigirtų. Efeziečiams 2:8-9. Ar supranti, ką tai reiškia? Tu negali užsidirbti išgelbėjimo ir net nereikia. Religija užkrauna naštas, kurių negali pati panešti. Jėzus sako: ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti, ir aš jūs atgaivinsiu. Mato 11:28. Religija dažnai verčia bijoti, kad nepakankamai stengiasi. Tuo tarpu Jėzus atneša ramybę, nes jo auka yra tobula ir užbaigta. Kryžius yra priminimas. Visa, kas reikalinga tavo amžinajam gyvenimui, jau sumokėta jo krauju. Tau belieka priimti ir sekti jį iš meilės, o ne iš baimės. Neuždirbk to, kas jau dovanota. Gyvenk taip, kaip gyvena išlaisvintas žmogus. Jei ši žinia palietė tave, pasidalink ją. Galbūt kažkas šiandien turi išgirsti, kad Jėzus jau sumokėjo kainą už jų gyvenimą.